Ir labai miela, kad atvyko iš visur, iš Vilniaus, iš Ukmergės, iš visų aplinkinių kaimų į šitą gražų renginį. Mes labai džiaugiamės ir pradedam šitą renginį. Gerbėmieji žemiečiai, Lyduokių parapijiečiai, su Jagvylų kaimo besiribojantis Jodausių, Viliaudžių, Pempių, Inkylų, Juodkiškių, Nuotekų ir kitų kaimų gyventojai, Ukmergės savivaldybės atstovai, mokytojai ir moksleiviai, labai džiaugiamės, kad šiandien kartu su mumis dalyvauja jaunimas, laisvės kovų dalyviai, partizanai, Lietuvos laisvės kovotojų sąjungos nariai. Šiandien Lietuvos laisvės kovotojų sąjungai didelė šventė. Atidengsime Stanislavos ir Vytauto Vainikių sodyboje nuostabų paminklą, skirtą Ukmergės krašto laisvės kovotojams ir Lietuvos laisvės kovotojų sąjungos varpo leidėjams, kurio viršūnėje šuoliuoja mūsų tautos simbolis Vytis, per amžius vienijantis mūsų valstybė. Ukmergės kultūros namuose atžymėsime Lietuvos kariuomenės 93 sukaktį. Deja, su pusę amžiaus skaudžia sovietinės okupacijos pertrauka, nusinešusią trečdalį mūsų tautos per 20 000 narsiausių mūsų sūnų ir dukrų gyvybių. Dar mena žūtbūtinės mūsų didvyrių kovos Jagvylų ir aplinkiniai kaimai. Štai visai netoli 1949 m. lapkričio 28 d. žuvo didžiosios kovos apygardos Plieno rinktinės būrio vadas Vytautas Strazdas, slapyvardis Bebras, ir Jonas Grybauskas Paukštelis, kurie pavakarieniavę įėjo Dausių kaimo link ir pateko į NGB pasalą. Paukšteliai peršovė kojas, bet Vytautas nepabėgo, nepaliko savo draugą ir bandė išnešti į saugesnę vietą. Bet iššovus raketai buvo apšviesti ir nukauti. Netoli nuo Jagvylų Juodkiškio kaime tų pačių metų gruodžio 30 d. žuvo didžiosios kovos apygardos vadas Alfonsas Morkūnas Plienas. Stribų siaubas. Netoli žuvo tėvas ir sūnus Žiubkus. Tai tik lašelis žūčių Ukmergės krašto istorijoje. Todėl šis paminklas primins apie Ukmergės laisvės kovotojus, kurie paaukojo savo gyvybę už tėvynės laisvę. Antroji paminklo paskirtis priminti, kad šioje sodyboje buvo spausdinamas Lietuvos laisvės kovotojų sąjungos leidinys Varpas. Lietuvos laisvės kovotojų sąjunga šiais metais pradėjo savo veiklos 80-metį. Todėl norėčiau priminti nukankintus, sušaudytus, mirusius jau ir šiais nepriklausomybės laikais Lietuvos laisvės kovotojų organizatorius ir leidėjus Vytautą ir Zenoną Blynus, Antaną Valiukėną, Igną Vylių pakartojusi Lukšos žygį, sugrįžus vėl į Lietuvą ir kovojusi dėl savo laisvės, Klementą Blyną, Algirdą Vokietaitį, Vorkutos 1953-55 metų streikų organizatorius ir vadovus, Spygliuotų vėlų leidusius laikraštėlių Šiaurės pašvaistę, Nepriklausoma Lietuva Varpą, Stasį Ignatavičių, Igną Ogintą, Vytautą Vaineikį, kuris šioje sodyboje spausdino Varpą ir ne tik šioje sodyboje, bet ir Inturkėje, Molėtų rajone, brolius Edvardą, ir Vytautą Laugalius, Adomą Lukoševičių, Vladą Šišką, Justą Šiliną, Petrą Grainį, Egidijų Smetoną, partizanus, Lietuvos laisvės kovotojų sąjungos narius, šio krašto gimusių šiame krašte Povilą Jačiūną, Juozą Jūrą, poetą Vincą Korsaką, Vincą Gurskį, Edvardą Svilainį, Joną Pratusevičių. Prašau pagerbti išėjusiuose į amžinybę tylos minute. Ačiū.
Džiaugiamės, kad šiandien su mumis varpo leidėjas Inturkėje monsinjoras Jozapas Dobrovolskas, bet Jozapas Dobrovolskas šiandien yra, susirgo jis norėjo tarti keletą žodžių, prisiminimais pasidalinti su mumis, dėja jo nėra. Jogvylo kaime gyvenantis Jonas Kujelis yra čia atrodo, kuris yra įsikūręs labai gražią sodybą Jogvylo kaime. Stanislavą Vaineikienę, kuri kartu su Vytautu Vaineikiu prižiūrėjo, kai buvo leidžiamas ir saugojo, kad čekistai neužeitų netikėtai į šią sodybą. Edvardas ir jo brolis Antanas Burokai. Džiaugiuosi, kad šiandien su mumis profesorė Regina Parnarauskienė ir Juozas Parnarauskai, Zigmas Vašatkevičius, Antanas Mažeikis, Petras Šaulys, Romas Aniulis, mūsų vėliavnešys, va štai stovi visada, Rimas Čiaburnis, kuris pastovi laiko vėliavas, ir kiti vėliavnešiai, kurie labai ačiū, kurie čia dalyvaujate, ir malonu, kad kartu garbės sargybėje stovi ir šauliai, turbūt jaunieji šauliai. Ir be abejo, mes labai džiaugiamės, kad šiandien kartu su mumis yra ir varpo redaktorius Algimantas Zolobas, kuris šiandien jums pristatė 206 varpo numerį su paminklu pirmame leidinio puslapyje. Čia atrodo jau dalinamas tas varpas, tai padalinkit visiems susirinkusiems. Džiaugiamės, kad atsidarė Lietuvos laisvės kovotojų sąjungos svetainė. Jaunimas arba kurie turite kompiuterius, prašom atsiversti internetinį puslapį www.llks Lietuvos laisvės kovotojų sąjunga mažosios raidės .lt, kuriai vadovauja Antanas Ališauskas. Tai aš padariau tokią įžangą, kad visi susirinkusieji susipažintų su šiuo renginio tikslu. Todėl dabar norėčiau pakviesti tarti keletą žodžių prie šio paminklo Krašto apsaugos ministerijos pulkininką leitenantą Mantą Paškevičių.